Tai sveiki visi. Esam 24 metuose. Kovo 30 tikriausiai. Tai trumpai apžvelgsiu, ko pernai neparodėm. Kaip matot, virš galvos yra perdangos. Turim laiptus. Toliau visą mūrinimą pirmo aukšto tai tikrai matėt. Nemažai buvo rodyta, kalbėta. Ir lipkim gal į antrą aukštą. Čia tokie mano laikini stalažiukai. Štai, čia toks vaizdelis. Apie saramų betonavimą šiek tiek užsiminė mano žmona. Tai labai neįsiplėsiu. Čia likę žiedas vienoj pusėje. Čia dar 2 eilės blokelių ir kita dalis žiedo. Nu ir tada stogas. Tai va, tokia situacija. Artimiausi video bus truputį kitokio formato, nes žmona nebegalės taip dažnai manęs aplankyti statybvietėj. Laukia šeimos pagausėjimas. Tai kai žiūri šitą video, tikriausiai aš keičiu pampersus. Tai šiandieną gal trumpai papasakosiu apie tokį procesą, kurį nusprendžiau pats pasidaryti. Tai yra dvitėjinės sijos. Šiaip visokių nuomonių yra, daug kas turbūt dabar rašys piktus komentarus, kad oi negalima pačiam jų darytis, turi būti gamykloje, ten jos pagamintos ir panašiai. Tai aš nusprendžiau pabandyti virš garažo pats pasigaminti, ant namo stogo tai užsakinėsiu. Apie patį procesą tai užsisakiau štai tokią detalę. Tai yra tašeliai iškart išfrezuoti, kuriuos įsistato USB plokštę. Ir taip gaunasi gaminys. Čia turėjau kelias pagaminės. Tai viskas atrodo štai taip. Aišku, nėra, kad jos idealiai lygiai tiesiai gautųsi, bet manau, kad gegnės užsakius irgi būna kreiva, paskui dedant lotus, tikiuosi, kad pavyks viską puikiai išsilyginti. Tai gal trumpai parodysiu, kaip vyksta šitas visas gamybos procesas, tiksliau, kaip aš jį darau. Nes manau, kad yra ne vienas būdas, kaip jį daryti, kaip teisingai daryti. Galbūt tai nėra mano visiškai teisingas būdas, todėl nesivadovaukit tuo kaip pavyzdžiu. Tiesiog pademonstruoju, pasimokom vieni iš kitų klaidų ir bandom statyti patys namus. Važiuojam. Tai pasiėmam 2 šitos mūsų bruselius. Žiūriu, kaip jie atrodo, nes yra kai kurie, kur šakos didesnės, tai aš juos dedu pjaustymams galams, nes bruselio ilgis po 6 metrus, o man reikalingas 7 metrai ir 20 centimetrų. Draubiškai ilgesnius 7,25 maždaug, paskui nusipjausiu. Taip, telefono turbūt nereikia kišeniai. Susilyginu galus, nes jungiasi, tai reikia, kad jie būtų gražus lygus. Taip, čia nupjaunam. Taip, čia kaip sakiau yra 6 metrai, iš tikrųjų biškį daugiau 6,05 gaunasi kažkas tokio, tai man reikia dar 1,20 m dadėt. Pasimatuoju 1,20 m. Ir kaip sakiau, kai kurie yra su šakom, tokiom palūžinėjusių yra, tai šitą dalį aš išmesiu laukan. Nupjausiu nuo kitos pusės dar 1,20 m, nes reikia 2 tokių. Pasižymim čia. Pažymiu čia.
Ir pjaunam. Turim kitą. Ir kad nebūtų sujungimas vienoj pusėje, aš apsuksiu šitą ilgąją dalį. Nes kaip matėt, vieną galą nupjovau, susilyginau. Taip, su 6 metrais sunkiai čia telpu mūsų būsimoji svetainė. Taip, šitas čia. Šitas bus čia. Taip. Ir dar ką aš darau, tai įsijungiu lazerį. Pasižiūrim, ar mano stalas niekur nepabėgo. Ar tiesiai jisai stovi. Taip, čia matau. Čia gerai prisiguls. Čia gerai. Čia puikumėlis, šitas atsiguls čia ir irgi eina su lazeriu, viskas good. Taip, toliau man dar reikia pasiruošti tos B plokštės. Aš čia jau turiu jas susipjovęs. Irgi su tokiom savadarbėm, vadinkim, staklėm. Susipjovau lygias plokštės, kokių man reikia pločių, nes aukštis bendrai su tais balkiais gausis 36 cm. Ir nusižymiu, išeina 2 pilnos plokštės ir 3 reikia galiuką nupjauti. Čia jau turiu nuo prieš tai pjautos. Pasižymim, kur pjausim. Nu ir lieka nupjauti. Taip, šitas pjūvis nėra toks jau labai svarbus, nes jis bus iš galo, niekur nesijungs. Ir ką, kaip ir visos detalės paruoštos, laikas klijuoti. Klijuoju su poliuretaniniais klijais. Saudal Pro Chem 5P. Pasirinkau šitos, nes jie gan greitai stingsta. Rašo, kad reikalingas pusvalandis jiems sustingti. Tai dar biškį išpurtau dulkes. Gamintojas rekomenduoja ištepti su teptuku, bet aš teptukų neištepu per visą plotį, nežinau, gal ne visai teisinga, bet neturiu tiek teptukų, kad kiekvieną kartą vis tepliotai parodysiu. Ištepu paviršių šitai banguodamas. Išsitepu gan storai, paskui poliuretaniniai klijai, kas žino, tai jie plečiasi gan stipriai. Tai ištepu pagrindą, tada pasiverčiu ant šono ir tepu visą šoninę briauną. Ir spaudžiant tos B plokštę, ta šoninė briauna pilnai padengs visą plotą. Taip, tada versim kitą pusę ir tepu taip pat kitą pusę. Taip, biškį dar pavertęs palaikysiu sekundės kelias. Šitaip. Klijai subėgo atgal maždaug į centrą. Ir ką, imu OSB plokštę. Ir statom į briauną. Čia gale sulygiuojam ir guminio plaktuko pagalba
Taip, pasitepu briauną, čia turiu dar likučių kitose buteliuose, tai palaikius kažkiek dar jų subėga. Patepu pačios plokštės briauną. Nu čia taip suvalkėtiškai iki paskutinio lašo. Bet klijų turiu paskutinę tą bunkutę ir šiandien planuoju 2 plokštės padaryti, tai reikia taupiai, kaip sakoma. Aišku, taupiai, bet ne per taupiai. Kita plokštė. Taip, čia liko maždaug milimetro tarpelis, tai švelniai pakalu. Sueina gražiai. Taip, toliau vėl pasitepu briauną. Tada patepsim šitą briauną. Ir tą prieš tai, kur nupjovėm rašinuką pilnai, pasitepam. Lygiai taip pat dugną ir abudu šonus. Taip, pasidedu čia ir čia po ranka jau turiu tą prieš tai nupjautą dalį. Statau į mūsų bruselį. Net ir susirimavo. Taip. Čia reikia vėl plaktuko. Okay. Atrodo neblogai. Tada pasiemu šitą dalį. Opa. Čia. Ir ją lygiai taip pat tepu visą klijais. Tai aš tokį vieną buteliuką, čia liktai 700 pm gramų, sunaudoju, tiksliau jo man užtenka maždaug 2,5 gegnės gaunasi. Gal galima būtų ir mažiau šiek tiek naudot, bet geriau nepataupysiu šito vietoj. Dėl pačių bruselių tai lentpjūvėj užsakiau. Pagal matmenis, kokių man reikia, išpjovė, išfrezavo. USB plokštę, kaip minėjau, pats susipjoviau. Taip, ką, pasitepam šitą ir dedam ant viršaus. Tada plaktukas, o gerai, kad ilgos rankos. Čia USB plokštė šiek tiek ilgesnė, bet nieko tokio nusipjaus. Taip, uždėjau šitą. Lieka vėl tas nupjautas prieš tai galiukas, kurį vėlgi tepu klijais. Oi, įsibėgėjau per daug. O sakiau, taupau klijus, ne, laistau, kur nereikia.
Taipogi šita briauna. Nu ir ką vėl, užkalam. Galėčiau sakyti, viskas padaryta, bet dabar yra svarbiausias momentas. Čia turiu didžiulę krūvą spaustuvų, su kuriais yra labai svarbu visą šitą mūsų, vadinkim, jau gaminį suspausti. Nes, kaip jau minėjau prieš tai, poliuretano klijai jie plečiasi. Ir aišku, norisi, kad pilnai visų plotų tinkamai sukiptų. Ant sujungimo uždedu prie galų. Aišku, kad viskas nenuvirstų man ant šono tą gegnę, tai dedu kelis spaustus iš vienos pusės, kelis iš kitos pusės. Čia tam sujungime mato minimalų tarpelį. Ne visai idealiai nupjoviau, bet aš manau, kad prieš dedant ant stogo šitas gegnes, dar šitoj vietoje aš šonuose USB plokštę prisuksiu. Kažkokią tai detalę įdėjęs. Nes, ką atsarga gėdos nedaro, kaip sakoma. Nu ir tęsiant, toliau uždedu tuos likusius paskutinius spaustuvus. Taip, tada saulė labai spigina, nežinau, ar lazerį dar matysiu, bet prasitikrinam lygumą. Čia gerai. Čia pusė zelmo nueina. Čia jau aš lazerio nebematau. Matau, gegnės galą. Viskas good. Nu ir paskutinis žingsnis, tai aš su metru praeinu, sužiūriu aukštį jos. Taip, 36. Čia gal dar atsinešiu vieną spaustą, uždėsiu. Tikrinu dėl to, kad buvo vieną kartą patikrinau, buvo 37, su biškį neįsistatė gerai į griovelę, ar tai šiukšlė buvo kažkokia. Tai geriau aš praeinu, sugaištu dar minutę. Šitie tokie vaikiški mano spaustuvėliai. Čia aš pats juos nusipirkau šitos. Mintis buvo su jais viską padaryti, tai be šansų. Nu ir ką, viskas. Stovi toks va kūrinys. Kiek čia trukau, nei daug, nei mažai. Ir dabar paliekame jį stingti. O kol šitas jie stingsta, aš turbūt eisiu į antrą aukštą. Ir lipsiu mūrinti blokelių. Apie mūrinimą jau daug matė, tai nieko turbūt labai nepasakosiu. O gal kokį timelapsą uždedu ir pasižiūrėkit. Bet dar prieš tai tokia nelabai įdomi ir maloni procedūra - išsivalyt klijų dėžutę. Vakar čia šiek tiek betonavau, palikau ir kibirą, ir klijų dėžutę, tai bandau gramdyti aš ją. Ir tada lipsim į viršų.
Nu ką, dėžutę išsivaliau. Klijus užsimaišiau. Puskibirį tokį. Dabar, kaip aš čia atrodo, biškį nutrynė tą kamerą ant galvos, kur buvau užsidėjęs. Tai dabar 15 minučių tie klijai pastingsta. Pabrinksta, gal tiksliau reiktų sakyti. O aš per tą laiką, kol žmona nemato, pasmaguriausiu. Ką pabaigiau eilę mūryt, kaip matėt, timelapse. Tai čia nieko labai ypatingo. Vienas blokelis nusipjovė, šiek tiek trumpesnis čia matosi. Ir lieka man dar šitą sieną pakelti 2 eiles. Ir tada žiedas, kaip jau minėjau pradžioje video. Tai oras puikus. Netgi karštas, sakyčiau, prakaitas muša. Ir manau, tęsiu mūrimo darbus. Dar liko šiek tiek klijų, paskui užsimaišysiu turbūt dar ir bandysiu šiandieną dar vieną eilę pabaigti. Ir liks viena eilutė. Nu ką, pabaigiau aš mūryt 3 eilę. 3 skaičiuoju virš saramos, tai lengviau būtų, kaip ir prieš tai sakiau, čia bus viso 4 eilės. Mat, 1, 2, 3. Mūriu kol kas iki tiek, kiek liesis žiedas, tai žiedas bus nepilnas per visą, o tokie kaip U raidė turbūt galim įvardinti. Užsilenks į galus po 2,5 metro. Tai kaip ir sekės neblogai, tik valandų jau daug, turbūt kokios 6 netgi atėjo. Manau, šiandien su mūrijimu tikrai užteks, o daugiau planai gal kitom dienom, tai nemūrysiu tos paskutinės eilės, o sekančių darbų, sakyčiau, reiktų pasidaryti apalapkę, kaip čia, klojinius lietuviškai. Tai pasidarau klojinius, armatūrą turiu, susirišu, nepamiršt susidėti ankeravimo varžtų, prie kurių tvirtinsis murlatas, nes čia per langą rodau garažo žiedą, tai kaip matot, pamiršau aš juos įdėti. Tai teks gręžti skylės ir dėti cheminius ankerius. O dabar turbūt pabaigiu šitą video vlogą. Tik prieš važiuodamas namo surinksiu dar vieną dvitėjinę siją. Tai pabaigsiu tuo, kuo ir pradėjau šitą video vlogą. O jūs palieku su timelapsu, matysite, kaip man sekasi ją rinkti. Iki.